negali judėti savo keliu, jeigu tas kelias netitinka gamtą, dėsnius, visatą. Tai yra nėra sinchronizacijos. Judėjimas savo keliu visada daug energijos, laimė, viskas gaunasi gerai, ateina tinkami žmonės, viskas vyksta kaip iš pipkės. Tai nereiškia, kad tu nieko nedarai, tai nereiškia, kad tu laimėsi loteriją milijoną, tai yra neįmanoma. Ir jis turėtų pažiūrėti mano visą YouTube'ą, visą YouTube'ą mano, kad supras, kodėl tai neįmanoma. Bet sinchronizacija su pasauliu. Kodėl? Nes aš užduodu savo vieną klausimą. Ar pasauliui gerai, kad aš gyvenu? Ar pasauliui gerai, kad aš gyvenu? Ar jam blogai nuo to, kad aš gyvenu? Ne man, o pasauliui. Tai vienintelis kriterijus, kaip suvokti savo kelią.